su Romualda duetas išardytas su Zita. Na, o aš įgarsinsiu, padėsiu, kurią, tikiuosi, Zita žino mūsų vakarą ir jinai dabar nerimauja. Aš paskaitysiu jūs eilės. O dabar Romaldai suteiksim žodį. O jeigu kils tokių klausimų gale vakaro, prašom, galite užduoti. Pasistengsim atsakyti. Ypač norėtųsi, kad Romaldai, jinai čia kaltininkė. Ar pameni, kiek sykių Dievo angelas išgelbėjo tave, atverdamas beviltiškos, juodos naktis vartus? O gėrimas gyvenimo taurėj staiga nebuvo toks kartus. Ir gal tik atsigręžęs atdalios, imi suprasti, kad Dievas ir nebuvo niekad vienišo tavęs palikęs. Jis maloningai tau padėjo išeiti surasti. Dėl jo gerumo vaivorykštės spalvom suspindo dienos. Nykius, ar pameni? Kada atsigrėžiu atgal, dėkoju Dievę tau už stipriai užtrenktas duris, kurias aš kumščiavau ir beldžiaus, maniau, atkurto Dievas gal. O tu girdėjai, Viešpatie, kaip mano siela meldžiasi ir būdamas išmintingesnis negu aš, per daug mane mylėdamas, siuntei vien tai, kas man atneš palaiminimus ir gerovę. Tad nuolankiai aš pasiduodu tavo meilės srovei, tebul jis saugiai plukdo per visus gyvenimo slenksčius, kad būčiau su tavim dabar ir amžinai, nes vien tik tavo artume ir žemiškas išdžiaugsmas ir visa ko pilnatvė, tu Viešpatie, žinai. Ir tau, ir man, tarytumiai prie durų uždarytų, kaip raktas, būtinas, tikėjimas. Kad ir vidur nakties regėtum rytą, ir sausroje sraunios versmės tekėjimą, ir sausmedžio žydėjimą. Kad neįmanomų dalykų apsupti matytum viską susitikti, lošius pagal Dievo planą, maldauk tikėjimo kaip dangiškosios manos ir leiski Jėzui pasirūpinti ateitin, nes tikinčio iš širdį negestanti viltis gyvena. Ir tau, ir man, tarytumiai prie durų uždarytų, kasdien kaip raktas būtinas. Susitikimas. Susitikimas su Dievu, pakeičiantis tave, tavas mintis ir širdį, gyvenimą iš pagrindų, kažkas įvyksta ir stebisi kiti, labiausiai tu. Tau nesinori, ne, nebegali kerštauti ir piktumu užglodi atmokėti. Susitikimas su Dievu, tarytum plauktum visiškai naujų laivų. Imi atleisti, nemylimus mylėti ir nuolankiai Dievu pasitikėti. Susitikimas su Dievu tavam
kelyje, kai jau atrodo nieko negali, ar kai manai esi pakankamai galingas, tu pradedi suprasti, tau Dievas šiandien reikalingas ir reikalingas bus rytoj ir visada. Ir sieloje gyvenimas pražysta ir viskas keičiasi tada, kai su Dievu susitinki, kada iš tikrųjų.